Labas vakaras, sveikinuosi su jumis iš Lietuvos futbolo federacijos stadiono Vilniuje, kur netrukus prasidės OptiBet lygos 33 turo dvikova tarp Vilniaus Žalgirio ir Kauno rajono Hegerman Town ekipų. Ir kamuolys vartuose, štai taip antro rungtynių minutė veržiasi į priekį Kauno rajono Hegerman Town ir tą daro Kristianas ir Rodrygas Žymenis, būtent jis pasiunčia kamuolį į Vilniaus Žalgirio vartus ir štai toks šaltas dušas. Pirmavusiam čempionate komandai, dar kartą laukime, kol pamatysime pakartojimą, tenai puikiai buvo atliktas standartinė situacija, šiek tiek tokia sumaišti dabartinė situacija ir netrukus jį gali pats pretenduoti į vartus, o čia dar vienas vėlas prie Kauno ekipos vartų, dabar perdavimas į būdos aikštelę ir įvartis. Ovidijus Virbickas pelno išlygintų iš šių rungtynių įvartį po standartinės situacijos, štai taip tik paminėjo jos neįsiai, kad Lukas Žalgiriečiams mušti įvarčio ir jie iš karto sureaguoja į mano žodžių. Spensas, matys žaisti prieš man kukui 1-1, jau būdos ištelės, Spensas smūgis į vartus. Šį kartą būtent kuklis kelia perdavimą. Labai gražiai žaistas kamuolys ir būtent perdavimas į būdos aikštelę. Mantas Friedrichas pirmasis prie kamuolio ir tenais prie virpsto stovintis. Nieko nepalikė šitakuojančių žaidėjų priekyje. Perdavimas į būdos aikštelę. Virbickas smūgiuoja ir tenais panašu. Blisavljevičius. Jo tolimas smūgis iš toli, tačiau kiek Jimenezas. Lasipikanas gražina kamuolį į plūkų ir čia iš tikrųjų labai rizikingai žaidžia Lasipikanas. Skrieja kamuolys. Ir pelno įvartį Vilniaus Žalgiris, štai tokia grubi klaida, kurią atlieka Lasipikanas. Sekundį buvo sustingęs tiek aš, tiek ir visas stadionas, labai ilgai skriejo šis kamuolys, tačiau Vilniaus Žalgiris muša antrą įvartį šios dienos rungtynėse, dar kartą pasikartosi po labai grubios Ibrahimo Lasipikano. Na ir čia Duka taip pat klysta labai atsainiai sužaidžia šis vartų sargas ir Armanavičius bando smūgiuoti į vartus, pataiko. Dar vienas pertamas į būdos aikštelę, priema čia kamuolį Jakubas Silvestras ir atmetė iš ten kamuolį ugodus ekipos paskutinį ataką, kad Kevičius siunčia kamuolį priekį, čia nais priekį Armalas. Na ir pavyks priimti teisingą sprendimą Armalui, bendromis pastangomis atrodo apsigynę žalgiriečiai, smūgis į vartus ir Kevičius. Ir dabar šių rungtynių arbitras Donatas Rumšas skelbia šių rungtynių pergalę. Taigi Vilniaus Žalgiris laimi 2-1 rezultatų prieš Kauno rajono Hegerman Litauen. Ir tikrai labai įspūdinga savaitė Vilniaus žalgiriečiams.